Šiandien noriu kalbėti trumpiau ir tiesiau apie atsakomybę, pasitikėjimą ir tai, kokios vyriausybės, mano įsitikinimu, šiuo metu reikia Lietuvai. Ministro pirmininko pareigos nėra titulas. Tai nėra asmeninės ambicijos klausimas. Tai pareiga prisimti atsakomybę už valstybės kryptį, už vyriausybės darbą, už sprendimus, kurie dažnai būna nepatogus, bet būtini. Lietuva šiandien gyvena sudėtingų metų. Šalia mūsų vyksta karas, geopolitinė aplinka išlieka įtempta ir mažai nuspėjama. Žmonės jaučia kainų, būsto, sveikatos paslaugų prieinamumo, socialinio nesaugumo jausmą. Regionuose vis dar per daug žmonių jaučiasi esantis toliau nuo valstybės sprendimų. O politikoje pastaruoju metu buvo per daug triukšmo, įtampos ir neapibrėžtumo. Todėl naujoji vyriausybė negali būti dar viena tik politinių pokyčių vyriausybė. Ji turi būti darbo, stabilumo ir atsakomybės vyriausybė. Tikiu, kad šiandien Lietuvai reikia ne garsiausiai kalbančios, o geriausiai dirbančios vyriausybės ir politikos. Ne tokios, kuri kiekvieną dieną kuria naują konfliktą, o tokios, kuri geba sutelkti skirtingus žmonės, priimti sprendimus ir juos įgyvendinti. Ne tokios, kuri viską žada, bet tokios, kuri aiškiai pasako, ką daro, kodėl daro ir kada žmonės pajus apčiuopiamą rezultatą. Aš ateinu iš savivaldos. Savivalda mane išmokė labai paprasto dalyko. Žmonėms mažiausiai rūpi, kaip gražiai skamba valdžios planai. Žmonėms rūpi, ar sutvarkytas kelias, ar veikia mokykla, ar šalia yra gydytojas, ar galima nuvažiuoti į darbą, ar institucija išsamei ir suprantamai atsako, ar valdžia girdi ir sprendžia. Savivaldoje negali pasislėpti už abstrakčių formuluočių. Ten žmonės klausia tiesiai ir jie teisūs. Todėl ir vyriausybės darbą matau taip pat, ne kaip kalbų, o kaip sprendimų ir rezultatų darbą. Jeigu Seimas pritars mano kandidatūrai, vadovausiuosi keliais aiškiais principais. Pirmas principas – stabilumas. Stabilumas nereiškia, kad nebus diskusijų ir ginčių. Demokratijoje jų turi būti, tačiau ginčiai negali virsti nuolatiniu valstybės paralyžiumi. Koalicija nėra vieta ultimatumams ir kasdieniam viešam aiškinimus. Koalicija yra susitarimams priimti ir prisimti bendrą atsakomybę. Todėl iš partnerių tikiuosi dalykiškumo, pagarbos ir supratimo, kad valstybės interesas turi būti aukščiau trumpalaikės politinės naudos. To paties reikalausiu ir iš savo komandos. Taip pat ir supratimo tikėsiuosi ir iš opozicijos. Manau, kad tai parodė ir atviras bei nuoširdus mano apsilankimas visose Seimo frakcijose. Nebejoju, kad tapus ministrų pirmininku, tokio tipo formatai išliks ir galėsime kalbėtis ir diskutuoti svarbiausiais valstybės klausimais. Antrasis principas – atsakomybė ir skaidrumas. Žmonės turi teisę į valdžią, kurią galima pasitikėti. Tačiau pasitikėjimas nėra duotybė. Jis uždirbamas kasdieniais sprendimais, elgesiu, pagarba žmonėms ir gebėjimu paaiškinti, kodėl pasirenkamas vienas ar kitas kelias. Valstybės pinigai nėra abstraktus, jie net keliauja iš niekur. Tai žmonių uždirbti pinigai. Todėl kiekvienas sprendimas turi būti pagristas, skaidrus ir orientuotas į realią naudą. Ypač tada, kai kalbame apie didelius valstybės įsipareigojimus – gynybą, infrastruktūrą, sveikatos apsaugą, socialinę politiką ar švietimą. Trečiasis principas – rezultatas. Žmonės pavargo nuo politikos, kuriai daug pažadų, bet mažai atsakymų, kada ir kaip jie bus įgyvendinti. Todėl vyriausybės darbą matuosiu ne deklaracijomis, o per konkrečius darbus. Taip pat noriu atskirai paliesti kultūrą, kadangi ir praeitą kartą, ir lankydamasis frakcijose išgirdau pastabas, kad ankstesnėje mano kalboje per mažai vietos skyriau kultūros stiprinimui. Priimu šią pastabą. Kultūra nėra priedas prie valstybės politikos. Tai mūsų tapatybės, kalbos, istorinės atminties, demokratijos ir visuomenės atsparumo pagrindas. Informacinio karo ir visuomenės supriešinimo laikais kultūra padeda išlaikyti tai, kas mus jungia. Todėl kultūros prieinamumas, ypatingai regionuose, pagarba kūrėjams,
kultūros darbuotojų padėtis, kalbos politika ir istorinės atminties stiprinimas bus svarbi naujos vyriausybės darbotvarkės dalis. Gerbiami Seimo nariai, šiandien neprašau aklo tikėjimo. Prašau galimybės dirbti ir būti vertinamam pagal tai, ką būsima vyriausybė nuveiks. Jeigu Seimas pritars mano kandidatūrai, sieksiu būti ministrų pirmininku, kuris telkia, o neskaldo, kuris girdi ir nebijo priimti sprendimų, kuris gerbia Seimą, prezidentą, savivaldą, koalicijos partnerius, opoziciją, socialinius partnerius ir visuomenę. Mūsų valstybė šiandien turi daug iššūkių, bet ji turi ir daug jėgos. Turime darbščius žmonės, stipres bendruomenės, augantį verslą, savivaldą, kuri kasdien sprendžia konkrečius žmonių klausimus, ir visuomenę, kuri nekartą įrodė, kad moka susitelkti tada, kai Lietuvai to labiausiai reikia. Mano užduotis visą šią jėgą sutelkti bendram darbui. Tikiu Lietuvą, kuri gali būti saugi, socialiai teisinga, ekonomiškai stipri ir pagarbi savo žmonėms. Tikiu Lietuvą, kurioje regionai nėra paraštėse. Tikiu Lietuvą, kurioje valdžia mažiau aiškina, kaip sunku dirbti ir daugiau parodo, ką padarė. Tokiai Lietuvai kviečiu dirbti kartu. Todėl šiandien kreipiuosi į gerbiamą Seimą ir prašau pritarti mano kandidatūrai į ministro pirmininko pareigas. Ačiū.